Sveiki, šiandien yra 13 spalio 2022 metų, dabar yra 11 valandos nakties ir 10 kelionė prasideda. Atvažiavom pagaliau. Na. Dabar orientacinį darom. Orientacinį? Jo. Sargi. Nu, hebra, už atostogas. Mūtai su televizoriu? Būtinai. Veža lagaminus mūsų. Nu ką, gavom porą numeriukų. Vau, kai didelis dušas. Atskira vaikam. Kai didelis dušas, tu kai atėjai. Labas. Mūsų balkonas. Einam pasižiūrėti savo. Kaip čia? O, dušas didelis. Hei. Žiūrėti savo. Ir prieis mums. Su kortelėm reikia nesusipainę. Hei. Hei, hei. O. O ir televizorių. Nu ką? Pas mumis irgi yra.
Gerai? Ja. Užaugot jau atskirai, norit nuo tėvų gyventi? Ja. Ką? Vakarėlis atėjo, vakarėlis medas. Kai įdomus. Kam deserčiukų, kam ko? O, čia gal tokį paragaučiau visai. Su kivi. Su kivi, o ten su kažko nepadarytas yra. Oi, ne, šitų tai nenoriu. Ten yra tas, kurio vardo negalima tarti, Ataturkas. Aš nežinau. Baršiai, baršiai. Norėsi? Nanon. Kas yra nanon? I don't know. Norėčiau, bet nesuprantu, kas yra nanon. Aš geriau nevalgys nanon. No, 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 no. Nėra sušių? Ne. Tai ne čia buvo? Na, sunėsiu čia. Kas liko? Spalvoti kokie. Geriau nebando. Einam gal to desertą paragasim. Einam deserčiuką kokią pasimsim. Ne, ne. Nu paimsim. Žiūrėkite, mes jau viskas. Nu ta, Rafaelo ragavo. O tas, taip pažiūrėjau, man čia kaip būtų kokie sausio pasirčiai su kažko sulėti. Tai ne kažką, ne mūsų stilius čia, ne? Dar suprantu, žmonės, kažkoks... Gal nevalgoma. Kondensuotą pieną būtų daroma žalatina. Tai va tokia panašia. Toliau ragaujama torta. Tas geriausias, kiek suprantu. Tai gerai, palika šį ir suvalgysiu. Pats geriausias šio vakaro desertas. Nu, kaip sakant, man lika viskas, kas gal mika, viską reiks suvalgyti. Ką sakai? Sakau, ne kažką. A ką panašo? Aš tausiu pusėdžiai kažkoje. Ką, tas, aš ir žemė kažkoje. Valgyt galim. Naudokia tokia. Taip, pamysim pakėti.
Reik, su mandai pabandytant komandų balą. Ne? Sočiai užvalgęs, gali ateiti ir apsipriekinti. Viskas vienoje vietoje. Į pavalgai, į apsipriekinį. Vaikų vakaro programa jau prasideda. Suaugusiems gal vėliau kas nepraeikia. Vos man ne per telefoną. Nu, į kas vyksta? Nežinau, bandėm su vokiečiu susikalbėti, kad žaistume 2 prieš 2 nepaėję, ne man sakė. O kurie čia tie vokiečiai, tie mažiukai? Mama, ko nepagavai, kamalį. Pasiūlėmam šiandien bingo pažaisti. Tai labai nuobodu buvo. Einam namo. Labai. Tas vedėjas, sąjai. Nu, bet pajuokina. Labai ilga diena buvo šiandien. Einam.